Truputį šiaip ir žmonėms šiaip buvo pritaikyta jo. Gultai. Jo, gultai. Tačiau ilgainiui buvo priimti sprendimai, kad daugelis lėktuvių taikos metu galima pritaikyti įvairiam ūkiniam pasirinktimui. Tai naudodavo. Čia pavyzdžiui, nežinau, čia dviem eilėm turbūt, aišku, nu ir mano matys, vienas, du, ten mėgojimo vietos. O kaip su ventiliacija čia? Turi būti. Ir kolegos, gal klausimai, būkit geri po to, gerai, praeinam tada. Čia pietus abiet.
Вот и я уже что-то, окей.